Mazuri, norėčiau pratesti dujų temą. A ką čia tęsti? Visai Europai kratos vyksta. Mandin tikrai dujos piks. Mane šiandien dujų kvapas kažkaip toks malonesnis. Jūs išklausykit netikėtumą. Vat jūs, žiūrėkit, atsimena tokia Julija Lukašenko, Julija Timošenko. Su tokia kasa kakalo formos. Pamenu. Tai vat jai grėsia 7 metai, žinokit. Ir jūs žinot už ką? Tai už bet ką galima ją sudinti. Jinai ten dujų princesė. A vat ir nebet už ką. Jūs paklausykit. Jie galima sodinti už tai, kad jie, cituoju, 2009 metais su Rusija pasirašė Ukrainai nenaudingą dujų tiekimo sutartį. Tai palaukit, čia kažkoks nesusipratimas. Jeigu premjerus reikėtų sodinti už nenaudingų sutarčių pasirašymą, tai kas čia išeitų? Tai toks Vagnorius su savo žentu jau 5 kartą vienoj kameroj sroką sėdėtų. Tai ir Šleževičius gautų ne valstybinę pensiją, o pajoką. Kai jisai privežė iš Venezuelos į Elektrėnus susicukravusio mazuto. Žinot, kiek tai kainavo Lietuvai? Lubys. Abišala? Prunskienė. A Kirkilas? Aš nesuprantu, kodėl nieks nesėdi? Nėra premjerų kalėjimo. Yra tik tais pareigūnų kalėjimas. A premjeras negali sėdėti vienoje kameroje su kelių policininku ar Seimo kasininke. Jo, nepagalvota atgimimo pradžioje, ką pirmiausia reikia statyti. Reikėjo pradėti ne nuo Būtingės to plūdro, reikėjo pastatyti premjerų kalėjimą. Da, bet nepraraskim vilčių. Ukraina sėdina savo premjerą, Islandija sodina savo premjerą, tai gal ir mes pasodinsim savo premjerus. Žulikai, vadei!